Sveiki, čia vėl mes savaitės viduryje. Broliai viskupai, kunigai, amatininkai ir pirkliai, atvykite į mūsų karališką miestą Vilnių. Tai prašė mūsų kunigaištis Gediminas. Verum pulcrum est, tai yra real is beautiful. Vis kartojo ir kartojo Gediminas. Vilnius mūsų, Vilnius mano, kaip vis dar ant sienų teplioja žymiausios sostinės grafitininkas Zokomonas. Miestas, kuriame gera gyventi visiems, kaip sako Šimašius. Žemai skraidančių angelų miestas, taip, bet ir angelai kartais purkteli. Į tas vietas, kurias prisiminus kiekvieno vilniečio delnas nevalingai susiranda veidą ir nebūtinai lenkišką. Mūsų topas – 5 didžiausios šiandienos Vilniaus gėdos. Penktoje vietoje visai šviežia, tai reiškia jau vos 7 metus matuojantį ir besikartojantį aktualiją, Litexpo parkingas knygų mūgės metu. Kaip sakoma, norėjome užvažiuoti ant Litexpo, bet negalėjome privažiuoti. Dar Vinco Kapsuko laikus, pamenančio geležinio socialdemokrato valdybos pirmininko Petro Čėsnos prižiūrima bendrovė, skęsta mėšlė visomis prasmėmis, o jos direktorių Mindaugą Rutkauską jau 4 metai šilta žiema užklumpa netikėtai. Na, dabar pagaliau yra gautas pažadas aikštelę išasfaltuoti, bet viską gali sustabdyti komercinės televizijos, kurios jau išreiškė norą aikštelės purve filmuoti realybės šou Barakudų kovas bei politinių aktualijų laidą Vyriausybės ir Seimo diena. O savivaldybė rimtai svarsto aikštelę pakrikštyti kokį nors kitų vardų. 4 vietoje. Senamiesčio brangakmenis ir auksinis tualetas viename – valdovų rūmai. 350 milijardų litų – nelabai ką bendro su realybė turinčio pastato statybai, kurį profesorius Alfredas Bumblauskas vadina namų istorinę tematiką. Ir kuris dar statant pradėjo byrėti, kam jis reikalingas, tam, kad įėjęs į vidų, vilnietis galėtų nulenkti galvą prieš didįjį Lietuvos kunigaikštį Algirdą Mykolą Brazauską. Jo asmeniniame kenotafe. Kas nežinot, kas yra kenotafas, pasigūglinkit, mes čia netam susirinkom. Sakysit tiek to, išvaistė milijonus, na, kam nepasitaiko Lietuvoje. Dabar stovi, kaip stovi laisvė, ir tai yra svarbiausia. Viskas. A ne? O ar žinojat, kad 2017 metais valstybė šiam kenotafui išlaikyti skyrė beveik 12 milijonų eurų? Tai čia yra 113 masiūlių. Už tokią sumą 2004 metais buvo galima privatizuoti maždaug 5 draugystės viešbučius. O čia vat kasmet paklojama. Nes na, kaip kitaip neišlaikysi paminklo garsiausiam Lietuvos stumbrų medžiotojui. Kada nors papasakosiu legendą, kaip kunigaikštis Algirdas prie Panevėžio medžiojo stumbrus. Čia ateičiai. 3 vietoje atsiduria Vilniaus oro uosto taksistai. Kažkoks tornadas tiesiai iš Mordoro, su kuriuo susitvarkyti nepavyksta jau 307 Vilniaus merui. Na, bet kur tu susitvarkysi? Meras sako, sumažinkit taksi paslaugų kainas, susisiekimo ministerija, oro uostas sako, kad nori daugiau pinigų, imkit daugiau iš taksistų. Ir taip vietoje laukiantis taksi vairuotojai turi mokėti legalų atkatą oro uostui. Todėl istorijos apie visokius Nazgulus, Vladzikus ir Tadikus, kurie sako, first time in Vilnius, yes, ok. Arkikater bazilik, yes, 50 euro. Nebūtinai visada yra tiesa. Bet žinoma, taksistas jau savęs tikrai nenuskriaus. Patikėkit manim, kelionė iš Laoso su tuktuku iki Vilniaus rotušės kainuoja pigiau negu iš Vilniaus oro uosto. Visiems vienodai, bet raudonuoti reikia vilniečiams. Na, bet kuriuo atveju, yra vienas privalumas. Jeigu miesto svečias supranta tą 1/3 kalbos, kurią operuoja taksistas, jis visada sužinos, kad atvažiavo į pačią blogiausią pasaulyje šalį, su pačia blogiausia santvarka, iš kurios viskas yra išvokta ir visi yra išvažiavę. Tai va toks bonusas. 2 vieta ir tiesiog paminklas nacionalistiniam neįgalumui šiemet švenčia jau 30-ąjį gimtadienį. Brandus jubiliejus, sveikinam Lietuvos valstybę, Vilniaus miesto savivaldybę, anūkus, proanūkius ir Lietuvos sporto federacijų sąjungą. Ir skiriam grupės Rebel Heart dainą Ilgas kelias. Taip, mes kalbam apie nacionalinį stadioną. Jau 30 metų ir jis bus beveik pastatytas. Jau 30 metų čia beveik sportuoja Lietuvos futbolo rinktinė. Beveik vyksta lengvosios atletikos čempionatai. Beveik surengiami Glastonbury festivaliai prilygstančius koncertai, kuriuose
tūkstantis gali beveik 37 tūkstančiai vilniečių. Įsivaizduojat, koks pičas investuotojams ir turistams? Beveik nerealu. Nacionalinio stadiono statybos pagaliau turėtų prasidėti 19 metais. Taip, dėl šių dviejų skaitmenų mes sutinkam. Mes turim abejonių dėl antrojo skaitmens. Ir norime tikėti, kad pirmasis metų skaitmuo vis dėlto bus 2. Nors nacionalinis stadionas Lietuvos 2000-mečio proga būtų tikrai graži dovana valstybė. Na ir štai, pribridome iki aukso medalio. Tvoras savomis rankomis pjaustantis mūsų kibermeras, keliantis nesuvokiamą scenos gigantų pasipiktinimą, sako, kad sutvarkys šitą reikalą. Gėdingiausia Vilniaus vieta, dėl kurios Gediminas iki šiol vartosi savo karste, ar kape, ar kuris ten bebūtų palaidotas ir sudegintas. Ar dar kaip nors. Vilniaus čigonų taboras. Lietuvos narko baronų rojus ir potencialiai vieta trečiajam narkosų sezonui. Problema, kurią išsprendus, išsispręstų ir daugybė kitų nuo Romų integracijos iki narkotikų platinimo mieste, bet į taborą žiūrima panašiai kaip į seksą Sovietų Sąjungoje. Čia jo nėra, nėra problemos, net nežinau, apie ką mes čia apskritai kalbam, prašom praeiti, va prie Gedimino prospekto, bus geriau, nes Kaziuko mugė. Tad kol kas mes tenkinamės su fanfaromis visose portaluose ir televizijose, kurios aprašo policijos reidus, kuriuose būna konfiskuojami du švirkštai, peilis ir pusė kebabo. Nes reikia kažką daryti, bet kartais yra taip sudėtinga, kad geriau nedaryti. Su tuo ir sveikinam mūsų seną sostinę. Tiek šiam kartui, bet mes tikimės, kad galbūt po metų mes galėsime išbraukti bent vieną ar kitą epizodą iš šio mūsų, galbūt visai nesmagaus topo. 25-ąją laikykitės ten laidą, žiūrėkite šeštadienį 11 val. Ryto arba sekmadienį, jei dėl kažkokių nesuprantamų priežasčių mūsų vis dar neremiate Patreon platformoje. Ir dar, mūsų Facebook'o paskyroje galite rasti informaciją, kaip Laisvės televizijai paskirti 2% nuo pajamų mokesčio. Patikėkit, tai bus geriausia jūsų gyvenimo investicija. Patikėkit. Tikra tiesa, it will be absolutely huge. Iki pasimatymo savaitgalį.